Derybų treniruotė. Laida Derybų treniruotė pristato derybinių kompetencijų centras inwin.lt. Padedame organizacijoms pasiekti pergalingų susitarimų. Sveiki žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono derybų praktikas ir mentorius Gražvydas Jukna. Jūs klausote žinių radijo laidos Derybų treniruotė. Šiandien kalbėsim tema prabangios derybos. Ir ar sudarant prabangaus nekilnojamo turto sandorius galioja tokios pataisyklės kaip įprastuose sandoriuose. Ir šiandien turiu svečią, tai yra Baltic Sotheby's International Realty vadovas ir bendrai kūrėjus Paulius Gebrauskas. Labas, Pauliu. Sveiki. Tai kad įvesti klausytojus į temą ir apie ką mes čia kalbėsim, tai aš paprašysiu, Pauliau, tavęs trumpai prisistatyti, bet per tą prizmę, kad papasakok, su kuo tu dabar užsiimi. Ir kas yra tas prabangus nekilnojamas turtas, nes mes apie tai kalbėsim. Taip, tai yra labai daug visokiausių legendų sklaido apie prabangų nekilnojamą turtą. Ir turbūt didžiausia legenda yra tai, kad prabangus turtas tai yra kažkiek tai nulio po vienetuko turbūt, kad kalbam būtinai apie milijonus. Bent jau šeši turbūt. Tai, bent jau šeši. Kalbam apie labai tai prabangius dvarus, pilis ar kažką tokio neįtikėtino, kad pro langus matai Gedimino pilį, ar Kauno santaką, ar Baltijos jūrą. Kas dalis tiesos yra, iš tikrųjų prabangus turtas turbūt pradžia yra vis dėlto atskaitos taškas vieta, kaip sako, ko reikia geram turtui, nuo ko prasideda, tai vieta. Bet prabangiam turtui ir tam kokybiškam segmente, kur mes vienintelė specializuojamės Lietuvoje, aš pasakyčiau, kad labai svarbu žmogaus patirtis. Ta prasme, kad žmogus gautų aukščiausių lygio servisą ir labai komfortabiliai jaustusi. Ir tas prabangos pirkimas, prabangaus nekilnojamo turto pirkimas suteiktų džiaugsmo. Ir tai yra, aš sakyčiau, kiek pastebiu iš savo 10 metų patirties, vienas iš tokių įdomiausių aspektų, ko man neteko susidurti dirbant kituose pardavimuose. Mano gyvenimo patirtis yra visa pardavimuose, 20 metų pardavinėjau greito judėjimo prekes, statybinės medžiagas, nekilnojama turta paprasta ir dabar vat, paskutinis tas segmentas, kur 10 metų specializuojas būtent prabangiame segmente, tai tas vat, poreikis gerai jausti sandorio metu prabangiam turti yra išskirtinis dalykas. Ir pirmą kartą, kai susidūriau su amerikiečiais pirkėjais Lietuvoje, pasakė, įsigijant pirmą turtą naują šalį, aš noriu turėti, kaip pasakyti, gerą jausmą, praeiti gerą procesą ir gerai jaustis, tada man suteikia džiaugsmą. Ir dabar kuo toliau žiūriu, ir lietuviai mūsų pirkėjai irgi priaugo tokį lygį, kad labai nori jaustis komfortabiliai ir pirkdami brangų turtą nori jaustis, kaip pasakyti, džiaugsmą. Ir, ir vienas iš tikrųjų esminių dalykų pardavimuose, tai yra, kada žmogus priema sprendimą pirkti iš tavęs, Ar investuoti tam tikrą turtą, kai tu sprendi jo problemą, kai jam skauda, ar duodi jam sprendimą, kaip jis spręsta skausmą, arba suteiki malonumą. Ir bent prabangoje, aš sakyčiau, dominuoja tas prabangumo džiaugsmo suteikimas, toks kaip vienas iš svarbesnių veiksnių prabangiajam turte. Mm. Tai iš pačio ką girdžiu, kad turtas yra turtas, ne, nu, kategorija. Bet čia žymiai svarbiau yra ne pats turtas kaip toks, bet pats procesas, kaip visa tai vyksta. Ne? Nes priklausome nuo to proceso ir tą turtą galima lengviau ar sudėtingiau parduoti, teisingai? Turtas yra svarbu. Galbūt mūsų atveju Lietuvoje netgi svarbiau, nes per pastaruosius 30 metų, va čia ko Lietuva yra nepriklausoma, niekas šiame segmente profesionaliai nedirbo. Ta prasme, kad nesukurdavo tokio prabangaus turto ir išskirtinio pardavimui. Tai yra, kaip, kad nebuvo vystytų tokių, kurie dirbo šiame segmente. Todėl didžioji dauguma turto, kurį parduodame, yra kurtas žmonių, jau gyventas ir yra kaip ir antrinė rinka tokia. Todėl turtas kaip ir svarbu, bet jis yra išskirtinis, kaip čia, atskaitos taškas, pradinis. Bet vėliau, kadangi tai jau nėra, kaip ir sakau, pirminis naujas turtas, labai svarbus aspektas įsijungia, kad žmonės komfortabiliai jaustusi ir turėtų tą pasitikėjimą iš pardavėjo. Ir tada mano kaip profesionalo paslauga yra, kuo
suteikti lengvesnį procesą ir skaidresnį ir be jokio pribojimų, be jokių rizikų, kad kuo žmogus lengviau tą procesą įveiktų. Nes nekilnojamo turto sandoris yra ženkliai ilgesnis procesas, negu nupirkti automobilį ar kažkokį tai buitinės technikos daiktą. Tai užima tam tikrą laiko tarpą. O prabangiamtas dar daugiau įsiplečia, nes daiktas brangus, tai žmonės daugiau galvoja, ilgiau užtrunka tą sprendimą priimti, nors matome labai didelių pokyčių dabar rinkoje. Ateinus naujai kartai, jaunesniai kartai pirkėjų šiame segmente, tie sprendimai priimė ženkliai greičiau, negu matėm dar 7 metus atgal. Tai paskutiniai 3 metai įneša pokyčių. Bet vis tiek kaip ir akcentuoju, kad tas procesas turi suteikti džiaugsmo ir jį išlengvinti kiek įmanoma lengviau, kad nebūtų kažkokio tai neigiamo emocijų ir per didelės rizikos. Užsiminė apie laiką ir man labai smalsu paklausti, jeigu kalbėt apie per kiek laiko, na, tikėtina galima parduoti nekilnojamą turtą, kuris atsiranda rinkoje, būtent apie prabangų. Yra kažkokia statistika ar pojūčiai, ar čia tiesiog nekoreliuoja, tiesiog atsiranda ir jau kaip bus, tai bus. Taip, čia labiau susiję su pačiu turtu. Kaip sakiau, visais laikais Lietuvoje niekas nevystė prabangaus turto kaip pirminio objekto. Ir jeigu objektas yra išskirtinis, ganėtinai geroj būklei, nenugyventas, nereikalauja daug investicijų, yra įrengta šiuolaikiškom medžiagom, architektūra nepavaldi laikui, jis išlieka aktualus dabar ir matosi, kad jis bus aktualus ir po 8 ir 10 metų, tai tokį turtą labai galima greitai parduoti, nes, kaip ir sakiau, didžiulis trūkumas tokio gero turto. Nors mes, jeigu pažiūrėtume sandorių pjūvius, realiai prabangi ta rinka, ypač ta prabangi, tai 5-10% Lietuvos mastu yra. Ir tikrai mes dirbam tik tai su išskirtiniais ir vienetiniais klientais. Bet dėl turto trūkumo, jeigu turtas geras atitinka tuos prabangos kriterijus, tikrai manoma labai greit realizuoti ir turėjom ne vieną pavyzdį, kai ne vieną milijoną turtų kainuojantis objektai parsiduodavo per valandą ar dvi. Net nepasiekus fotografavimo stadijos, nepasiekus internetinio puslapio, tiesiog iš duomenų bazės žinai, kam tinka ir yra motivuotas, kaip sakant, karštas pirkėjas jau dabar. Tai aš kaip tik ir norėjau pakalbėti apie pasiūlą paklausą ir dabar iš pačio išgirdau, kad deficitinė niša, ane? Kad tų objektų prabangai priskiriamų yra tiek nedaug, kad kai jis tik tai atsiranda, pakankamai greitai prisiduoda. Tai aš jau nekalbu apie kainos klausimą, ten turbūt, na, galioja tas vertas būtent ne į pirkėjo pusę, į pardavėjo pusę. Aš sakyčiau, dviejopai galima vertinti. Esminis dalykas, taip, turto labai trūksta ir jeigu jis išskirtinis, gali gauti kažkokią taip premium kainą nuo rinkos sandorių kainos. Bet iš kitos pusės, ką norėčiau kreipdėmėsi, kad prabangaus turto pirkėjai tikrai yra labai edukuoti. Dauguma jų yra verslo savininkai. Jie kiekvieną dieną susiduria su užpirkimais ar žaliavų, ar paslaugų, susiduria su pardavimais, analizuoja makro, mikro duomenis, todėl tikrai labai išprūsęs pirkėjas. Ir nors ir sakom, kad turtas labai išskirtinis ir galbūt vertas kažkiek, bet nėra tokių nepamatuotų sprendimų. Ta prasme, mes niekada nežadam kainų tokios, kokios yra Paryžiaus geriausiose vietose ir Londono, kur kvadratinis metras 30-35 tūkstančiai eurų kainuoja. Išskirtinė Vilniaus vieta jau dabar siekia rekordinės sumas, jau dabar fiksuojame sandorį 11-12, jau pradedama prašyti ir 15 tūkstančių už kvadratinį metrą. Vilniaus senamiestis, kurie turi išskirtinius vaizdus, turi puikią infrastruktūrą, turi patogų parkavimą, apsaugą. Tai yra keletą projektų, kur jau siekia tokias kainas, bet mūsų šitam segmente pirkėjai nėra, kad priimtų kažkokius neracionalius veiksmus. Net ir jei labai patinka turtas, dauguma iš jų, kaip sakiau, yra verslo savininkai arba aukščiausias pareigas užimtis vadovai, vis tiek galvoja ilgam laikotarpį, galvoja apie turto likvidumą po 5-10 metų ir
matome, kad žmonės kuo toliau, to dažniau keičiam būstus. Tas pasikeitimas dažniausiai susijęs su šeimos statuso pasikeitimu, todėl galvoja, kokia bus situacija po 3-5, kas mažus vaikus turi galbūt ilgesniais laikotarpiais, galvoja 10-15 metų. Ir tada tik tai priema tą sprendimą, kur yra ta komforto zona, kad gali mokėti tą aukščiausią rinkos kainą. Mhm. Aš klausytėjams primenu, kad klausotės radio laidos Derybų treniruotė, o šiandien su manim studijoje yra Baltic Sotheby's International Realty vadovas ir bendrai kūrėjas Paulius Gebrauskas. O Pauliau, ar galėtum kažkaip apibrėžti, kas yra ta prabangaus nekilnojamo turto rinka? Vat kaip ją apibrėžti? Kas yra tas nekilnojamas turtas, kurį galima būtų priskirti prabangos prekiai? Na, jau išgadau vieną skaičių, 11, 12 iki 15 tūkstančių iš kvadratinių metrų, bet turbūt yra ne vienas dalykas, kuris apibrėžia. Taip, tai labai svarbu akcentuoti, kad jeigu dirbtum tik šitam segmente, tikrai neįsilaikytum ir firma būtų pasmerkta bankrotai, nes rinka be galo maža šitame kainų segmente. Taip. Tai mes apsibrėžėm, kiekvieną rinką apsibrėžė savo tą prabangos ar kokybiško būto standartą, tai mūsų atveju mes daugiau apsibrėžę esam tą prabangų ir kokybišką turtą ir, kaip ir sakiau, niekada neapsibrėžėm kainos segmentų, kad ten minimas, ten 100 ar 200 tūkstančių. Iš statistikos tas skaičius kažkoks tai išplaukia, dabar pabrangus Vilniaus mieste kvadratinio metro kainai, centrinėse miesto vietose ir geriausiose rajonuose, kur mes dirbam, sakom, kad turbūt tas pradinis kainos lygis kokybiško būsto turbūt yra apie 250-300 tūkstančių. Tai gali būti būstas senamiestyje, naujos statybos, nedidelės kvadratūros 40-50 kvadratų. Tai jeigu 5-6 tūkstančių už kvadratinį metrą, maždaug išeini į 250-300 tūkstančių vertę. Bet, kaip sakiau, pagrindinis kriterijus yra vieta. Mes dirbame atsirinkę rajonus, tai yra tie rajonai, kur žinom, kad mūsų klientai šiuose rajonuose ieško ir tikrai neieškos mėgamosiuose rajonuose, kur tradiciškai buvo nuo sovietų laikų, tai senamestis, naujamestis atsinaujinančios oazės, Antakalnis, Žvėrynas ir atskiri tokie rajonėliai sukurti prabangių namų, kaip Gulbinų, žinom, rajonas, Laurų, Valakampiai labai populiarus individualių namų rajonas. Tai daugiau apibrėžia, kaip pradinis kriterijus yra vieta, kas iš tikrųjų yra labai svarbu. Per 10 metų pamatėm labai daug klaidų padarytų mūsų klientų, kurie neatsižvelgė šitą kriterijų. Ir ypač prieš 10 metų, kai tas segmentas tik tai pradėjo formuotis ir kai mes pradėjome edukuoti visą rinką, tai pamatėme, kad žmonės statydavosi brangius būstus netinkamose rajonuose. Tai yra sodų bendrijuose, gal ir nebloga vieta kažkur krašto sodo, bet sudėti Versace baldai, sudėti geriausi, prabangiausi itališki šviestuvai ir matai, kad tikrai labai geras produktas, bet ne toj vietoj. Ir vienintelis aiškus finalas bus, kad kai reiks parduoti, tai tikrai reiks nusibraukti ir parduoti į minusą, taip vadinama, nes sklypas turi atitikti namą. Tai negali perinvestuoti prastesnėme sklype ir daryti geresnį produktą, nes teks jį parduoti į minusą, nes tiesiog klientai neieško kokybiško ar prabangaus turto tose rajonuose. Tai vietos kriterijus yra labai labai svarbus. Kalbant apie kitus lydinčius kriterijus, tai jų pastoviai didėja, nes vystytojai irgi Lietuvoje tobulėja, paima vakarų Europos ir JAV tendencijas, tai kažkokie tai papildomi servisai, kurie duodami apartamentų namuose. Tai gali būti ir kažkokia tai papildomos erdvės kaimynams susitikti, ar tai polis erdvės, ar mini džimai, ar parkingas yra patogus. Tai visi šitie duoda tokią vat, papildomį kriterijų, kur susideda į tą patogumą ir prabangumą projektų. Tai tokiais kriterijais remiantis mes ir atsirenkame projektų, su kuriais dirbame. O Pauliau, pats dirbi kaip, na, kaip, ta prasme, mediatorius, ne, tau reikia surinkti paklausą su pasiūla, o pats esi per vidurį, kuris žaidi ir su tais, ir su tais. Ir aš čia kažkaip ne jau čia prisiminiau tokią reklamą ant autobuso, na, kada nekilnojamo turto vienas iš pardavėjų reklamuoja save, sakydamas, kad aš brangiausiai parduodu. Nu, jeigu aš būčiau pardavėjas, tai turbūt su juo labai norėčiau dirbti. Bet jeigu būčiau pirkėjas, klausimas, ar aš norėčiau su juo dirbti, nes jis brangiausiai parduoda. Tai klausimas tau būtų, kaip tu galvoji, kaip sugretinti pardavėjo ir pirkėjo lūkesčius? Kur yra čia tie auksiniai mygtukai,
kaip tu dirbi, arba kaip tu manai, va, tas derybininkas, kuris suima, sugretina, kad abi šalis, kaip sakai, patirtis būtų, na, ir vienam, ir kitam gera. Taip. Ir čia iš tikrųjų labai svarbus aspektas šitame darbe. Kaip sakiau, turiu patirtį pardavinėjant nuo dantų pastos iki konkrečių didesnių produktų. Ir tada, kai pardavinėjai kažkokius, tai dantų pastas, dantų šepetėlius, tai daugiau eini tokios, galima sakyti, iš jėgos pozicijos, jeigu užimi gerą rinkos padėtį. Tai jeigu turi lyderiaujančią rinkos padėtį, tu sakai, va, mano lyderiaujantį padėtis, aš turiu gauti daugiau lentynos, turiu kainodarą geresnę gauti, turiu geram akių lygį stovėti ir taip toliau. Ir visos tos derybos paprastai būna, vat, kiek teko susidurti prekyboje, iš jėgos pusės rodai savo jėgą ir bandai priversti gauti tas pozicijas. Šiame pardavimo procese labai skiriasi ir derybos labai skiriasi. Aš sakyčiau, didžiausia skirtumą, kur pamačiau, kad vietoj spaudimo ir jėgos naudojimo čia reikia bandyti pritraukti tiek pirkėją, tiek pardavėją. Ir tas pritraukimas daugiausia yra suteikti informaciją, duoti pridėtinę vertę tiek pirkėjui, tiek pardavėjui, duodamas rinkos analizės, duodamas įžvalgas, kas dabar rinkoje vyksta. Nes specializacija mūsų siaura ir mes vieninteliai taip labai aiškiai kiekvieną dieną žinom, ko tie klientai mūsų betarpiškai ieško, kokie kriterijai yra svarbus. Dauguma klientų mūsų, kurie pirko ar pardavė, vėliau skambina ir klausia, ar man daryti baseiną laukia ar nedaryti, ar čia bus pliusas ar minusas, ar dėti tokį švistuvą ar kitokį. Tai tas informacijos suteikimas, pridėtinės vertės davimas tiek pirkėjų, tiek pardavėjų, sukuria tokį kaip pasitikėjimą ir padeda suderinti abiejų pusių lūkesčius. Nes pardavėjas, kuris parduos brangiai, aišku, gali džiaugtis, bet pirkėjas, kuris brangiai nupirks, vis tiek jis kažkada pas tave grįš tu, kaip nesistengi apgauti, nori parodyti realią rinkos situaciją. Nes, matai, šitam versle vis tiek yra pastatas, ne, kuriame žmogus gyvena. Gyveno ten 50 metų, nesvarbu kiek. Jisgi už jį nori gauti tam tikrą kainą ir kuo daugiau, tuo geriau. Ne, ir kaip ten bežiūrėsi, vis tiek yra kažkokie trūkumai, ne, to pastato. Ten vienoks ar kitoks dalykas. Tas, kuris perkagi, jisai matydamas tą kainą, jis gali kažko nežinoti. Tai kiek čia atvirumo yra tame pardavimo procese, ką pasakyti 100%, ką nutilėti, o ko nepasakyti, galvojant, kad gal aš nežinau, ane, tai kaip čia tas tavo žaidimas yra, va, kaip tu žaidi? Tai žaidimas iš tikrųjų yra tikrai gan paprastas, remianti savo patirtimį ir asmenę praktiką, aišku, didžiąją daugumą, bet esminis dalykas visame nekilnojame turte, kiek va teko susidurti per 10 metų, nesvarbu, ar tu pirki jau gyventą namą, ar pats stataisi. Turbūt dar nesutikau nei vieno kliento, kuris sakytų, va čia va yra 100% iš 100, ką aš norėjau tokį produktą sukurti. Net jeigu pas kuri tą produktą, paprastai jau geriau atveju 9 su pliusu gaunas, netoli 100, bet nėra. Todėl perkant antrinį būstą, kurio labai trūksta to prabangiame segmente, tiesiog suteikia informaciją, kad neįmanoma gauti tau 100% atitinkančio tavo poreikius būsto. Idealiu atveju, jeigu pats statytumės, galbūt būtum labai arti to tikslo, bet ir tai faktiškai žmonės nepasiekia. Todėl visą laiką rodydamas įvairius pavyzdžius ir parodydamas praktiką, ką kiti žmonės padarė, ką kiti mano klientai padarė, galbūt pirko su kompromisais ir padarė kažkokias tai investicijas ir atsinaujino tą būstą, pasiekė tuos savo poreikius, patenkinimus. Todėl visą laiką kažkaip tai sakau, kad reiktų ypač tokioj sėklioj pasiūloj žiūrėti plačiai, neapsibrėžti vienu rajonu ir mažinti kriterijus savo idealaus būsto, sumažinti gal ne 10 balo, o iš 10 bandyti ieškoti 8-7. Ir tada gal derybos metu naudoti truputį daugiau kaip čia savo įgūdžių, kad susimažinti tą kainą ir tas kainos išlošimą investuoti, kad pagerinti būstą. Tai toks vat, ta tendencija pastebima pastaruoju metu, nes kaip ir sakiau, naujo būsto beveik nėra. Gerai. Aš net nebejoju, kad per tavo karjerą buvo nutikę įvairiausių įdomių ir linksmų istorijų ir galbūt galėtum pasidalinti kažkokią istoriją, kuri na, turėtų kažkokį pamokantį aspektą. Linksma, bet pamokantį. Ar turi tokią?
linksma, bet pamokanti, tai iš įvairių sričių turiu įvairiausių, bet jeigu kalbant vat, per prabangų, tai labai svarbu, kad susitarimai būtų užfiksuoti popieriuje. Ir net ir smulkmenos, kai kuriais atvejais atrodo, nes buvo atvejų, kai atrodo susitarta dėl prabangaus būsto pirkimo, milijoninės sumos, aptartos, atsiskaitimo terminai, atrodo visi pagrindiniai dalykai ir jau reikia rašyti sutartį ir būna neprašyti keletą paveikslų arba keletą meno kūrinių, kur atrodė kaip ir vertingi, gal ir nelabai vertingi. Pavyzdžiui, lietuvių autorių, autoriai jau kai kurie siekia ten tūkstantinės sumas, gal dar ne 10, ne 15, ne 20 tūkstančių, bet jau kažkokie. Ir yra tas prisirišimas ir buvo tokiu atveju, kad vos reikia pačiam prisidėti prie paveikslo nupirkimo. Tai va, tas yra tokie dalykai, kad turi aprašyti labai detaliai, kas lieka parduodame objekte, ko nelieka ir šitas svarbus dalykas. Ir faktiškai po tos pamokos visą laiką užfiksuoju meno kūrinius, kas lieka, kurie nelieka. Nes kai kurie investuoja meno kūrinius pagražindami būstą prieš pardavimą. Žmonės būna gyvena net be meno kūrinių, vaikai maži, nekreipia dėmesio ir tada, kai reikia parduoti, atnaujina, atšviežina jį ir superka meno kūrinius specialiai paruoždami pardavimą. Kągi, buvo įdomus pokalbis ir aš iš jo supratau tokį dalyką, kad vis tik tai nekilnojamas prabangus turtas kaip klasė, jinai šiuo metu yra deficitinė, tai reiškia, kad jo nėra daug, bet jisai atitinka tam tikrus reikalavimus, ne? Ir pirkėjas yra ne tai, kad ignoringas, bet jis yra reiklus. Ir čia jau jėgos nepanaudosi. Čia reiškia, reikia kalbėti atvirai, kalbėtis, aiškintis ir ačiū pašnekovai. Šiandien kalbėjome su Baltic Sotheby's International Realty vadovu ir bendrai kūrėjų Pauliumu Gebrausku. O laidą vedžiau aš, Gražvydas Jukna, linkiu klausytojams sėkmingų susitarimų ir jeigu galvojat įsigyti prabangų nekilnojamą turtą, galbūt dabar yra laikas. Dėkui. Visą geriausią. Derybų treniruotė. Laidą Derybų treniruotė pristato derybinių kompetencijų centras inwin.lt. Padedame organizacijoms pasiekti pergalingų susitarimų.